Laidą pristato IKEA, kad gyvenimas namuose būtų gražesnis. Turime puikių sprendimų namams. Namų idėja su IKEA grįžta pildyti žmonių svajonių. Juk namuose turi būti ir gera, ir šilta, ir jauku, o svarbiausia, kad juos kas kart norėtųsi sugrįžti. Neįtikėtini pokyčiai, profesionalus dizainerių sprendimai ir nesuvaidintos pirmosios laidos herojės emocijos. Namų idėja su IKEA. Jau šį penktadienį per TV3.